šią savaitę 7 Kauno dienose. Labas rytas, prašome, užeikite. Šeimos darželis mūsų jau yra pasirengęs, laukia svečių. Reikalauti iš pono mero demokratijos, tai yra švelniai tariant, prašyti, kad Vilkas būtų vegetaru. Tai yra tikras Vaižganto stalas. Tai įsivaizduokite, Vaižgantą štai valgo, o kanarėlė ant šaukšto. Šeimų darželiai – populiarus vakarų Europoje, bet Lietuvoje kol kas tai naujiena. 2 metai – tiek maždaug reikia laukti eilėje, norint leisti vaiką į Kauno rajono darželį. 16 kartų – tiek pabrango mokestis už darželį Kauno rajono gyventojams panaikinus lengvatas. Todėl ieškota sprendimų, kaip pagelbėti tėvams auginantiems mažus vaikus Kauno rajone. Naujiena Lietuvoje – šeimos darželiai. Čia yra mano kabinetas, kur gimsta pačios geriausios idėjos. Už švietimą atsakinga savivaldybės darbuotoja netrukus parodys vieną iš vasario pradžioje Kauno rajone pradėjusių veikti šeimos darželių. Dabar važiuosime į Noreikiškės, o po to važiuosime į Garliavą. Į Noreikiškės ir Garliavą? Taip. Prieš kelionį išsiaiškinsime šeimos darželio modelį. Pasak specialistų, tai vieno asmens savo namuose arba nuomojamose patalpose, name ar daugiabutyje įsteigta vaikų priežiūros įstaiga. Šeimos darželyje prižiūrima iki 5 vaikų. Tai yra Vokietijos praktika ir Danijos praktika, kur vaikų priežiūra yra tikrai pakankamai išvystyta ir nenaujovė. Ir jie naudojasi tikrai daug šeimų, kurios nori vis dėlto išeiti į darbus pilnai mamos. Šeimos darželius įkūrė asmenys įdarbinami iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Savivaldybė jiems moka atlyginimą, suteikia visas socialinės garantijas. Kadangi mes nereikalaujame jokių kvalifikacijų, reikalavimų nekeliame tiems darbuotojams, tai jų atlyginimai nėra tokie dideli, bet įskaitant tai, kad mes mokame kompensaciją už nuomojamas patalpas arba už savo patalpų naudojimą, kai gyventojai patys turės pasirūpinti tų patalpų komunaliniais išlaikymais, švaros užtikrinimo ir užleisti savo patalpas, tai visas atlyginimas gaunasi 930 eurų, žmogus gauna į rankas per mėnesį. Važiuojame į Noreikiškės, Kauno rajone. Čia vaikų darželių poreikis didžiausias. Taigi, pasak Astos Simanauskienės, tokių kelionių iki pradėjo veikti pirmosios tokio tipo įstaigos Lietuvoje buvo išties daug. Kai šeimos darželius komplektavom, tai ištisai važinėjom ir gyventojai, kurie yra linkę gauti konsultaciją skyriuje, dažnai sakydavo, tik tai gastrolėse kuratorius. Galbūt vienas yra nuogastavimas tuo, kad nebūtinai paslaugų teikėjas gali atliepti tėvų poreikius. Nes turėtumėm suprasti vieną dalyką. Asmuo, kuris teikia priežiūros paslaugą, jisai siūlo savo paslaugą. O tėveliai šiai dienai yra įgalinti priimti sprendimą, ar juos tenkina tuos sąlygos ar ne. Nepaslaptis, kad dauguma tėvų pamatę patį asmenį dažniausiai apsisprendžia. Kartais labai keista, kai sako, negaliu išeiti į darbą, bet priežiūros paslauga mane nedomina. 10 valandų per dieną nemokamos vaikų priežiūros. Tai kartais ir galvoja, ar tikrai tam asmeniui reikia grįžti į tą darbą. Galbūt kita dar dalis, kad tėvų pageidauja to ugdymo vadinamo. Bet vaikų priežiūros paslaugos teikėja šiuo atveju tikrai negali teikti ugdymo. Šeimos darželis mūsų jau yra pasirengęs, laukia svečių. Čia yra skambutis. Labą dieną. Ar priimsite svečių? Laukiat kuratoriaus. Dėkui. Sveiki, sveiki. Šiandien turime mes svečių, atsivedžiau svečių. Susipažinkime. Šeimos darželio Noreikiškėse įkūrėja Odeta Mirbakienė. Moteris porą metų dirbo darželyje su specialių poreikių turinčiais vaikais. Yra vėdinimo sistema, atsišaldymo, pasišildymo sistema. Pati 3 vaikus auginanti moteris neslepia. Pradėjusi gyvendinti šį sumanimą būta jaudulio ir baimių, bet ją palaikė jos vyras. Padėjo įrengti ir patalpas. Reikalingomis priemonėmis pasirūpino ir savivaldybė. Pas mus yra 5 vaikučiai, šiandieną vienos mergaitės dar nėra, trečiadienį atkeliaus. Dienotvarkė mūsų yra priartinta prie darželio. Dienotvarkės ten kabo, nusprendė mūsų pakabinta. Tai pirmą savaitę mums praėjo tikrai labai, mano akimis žiūrint, kad puikiai.
Šeimos darželyje 2-5 metų vaikai praleidžia iki 10 valandų, išskyrus savaitgalius. Šiandien 5 Kauno rajono seniūnijose veikia 10 šeimų darželių. Kauno rajono valdžia žada, kad tokių įstaigų turėtų būti bent 3 kartus daugiau. Atėjom, pasižiūrėjom, kad bus maža grupelė 5 vaikučių, kad dirbs auklėta Adeta su tais vaikučiais. Visiška dienotvarkė yra visiškai tokia pati, kaip ir darželė, vaikučiai valgo, žaidžia, miega, eina į laukutį, paskui mes pargrįžtam. Šiais metais buvo numatyta 500 000 eurų lėšų darželio plėtrai. Tai yra tiek darbuotojų atlyginimams šitų, kurie teiks paslaugas tiekėjų, tiek įsigyti priemonėm. Tai yra aprūpinti tas šeimos darželius lovytėmis, patalinė, būtiniausiais reikmenimis. O toliau jau tiekėjai patys iš savo lėšų, kurias gauna už nuomą patalpų, turėsiu tas patalpas išlaikyti ir plėsti. Pirmą mėnesį veikianti Kauno rajone šeimos darželių sistema populiari ne tik Suomijoje ar Vokietijoje, bet ir Didžiojoje Britanijoje. Tik mokestis už šią paslaugą ten 14 kartų didesnis. Darželis be valstybės paramos kainuoja apie 120 svarų per savaitę. Didžiojoje Britanijoje vaikai nuo 3-4 metų jau eina į paruošiamąsias klases. Rašytojas, kunigas ir visuomenininkas Juozas Tumas Vaižgantas, idėjinis Lietuvos nepriklausomybės akto signataras. Labas rytas, prašome, užeikite. Į antrą aukštą. Prašome, užeikite. Tarpukario sostinėje Kaune prezidentas Antanas Smetona būrė kultūros žmonės prisidėti prie naujos valstybės kūrimo. Pasikvietė ir savo bičiulį Vaižgantą, kuriam buvo numatęs redaguoti žurnalą Tauta. Simboliška, Vaižgantas suredagavo ne tik žurnalą, bet ir pačią Tautą. Šitame bute, kuriame mes stovime, Vaižgantas gyveno beveik 13 metų. Daiktai, visi, kurie yra šitame muziejuje, buvo įvairiose Lietuvos vietose. Kai kas buvo Maironio muziejuje, kai kas buvo Kauno technologijos universitete, kai kas buvo Vilniaus pedagogikos universitete, kai kas buvo Lietuvos mokslo akademijoje ir netgi užsienyje. Sovietmečiu šitas būtas buvo nuomojamas įvairiausiam šeimom, įvairiausiam žmonėm. Galbūt jie net nežinojo, kad čia Vaižgantas gyveno, jisai buvo apleistas. Ant šitų baldų yra sėdėję tokie žmonės kaip Maironis, kaip Jakštas Dambrauskas, kaip Sofija Kimantaitė Čiurlionienė, kaip Vincas Mykolaitis Putinas, pagaliau mūsų prezidentas Antanas Smetona ir kiti. Šitas paukštelis yra todėl, kad Vaižgantas tokį patį turėjo. Ir rašė taip, kad norėjau nusipirkti radiją arba patefoną, tačiau įsigijau kanarėlę ir neapsirikau, nes gėdo taip gražiai kaip Kauno solistai. Tokia pati geltona graži kanarėlė skraidydavo po visą šitą būtą. Štai tikras narvelis stovi viršuje. Tai Vaižgantas paleisdavo savo kanarėlę iš šito narvelio. Kas ateidavo į šitą būtą, prisimena na, tuos vaizdus, kaip sako, ateina pas Vaižgantą, o ant Vaižganto peties kanarėlė tupi jam ant rankos. Arba ant šaukšto, kai Vaižgantas valgo. Tai įsivaizduokite, Vaižgantas tai valgo, o kanarėlė ant šaukšto. Vaižgantas senovės lietuvių linų ir kanapių dievas. Jo vardu tėvai norėjo pavadinti Juozą Tumą, kuris gimė Anykščių rajone, Maleišių kaime ūkininkų šeimoje. Ta diena rašytojo gimtinėje. Tuo metu jau buvo uždrausta lietuviška spauda. Vaižgantas įsitraukė į knygnešių veiklą, platino draudžiamas knygas, rašė į pagrindinius leidinius. Iš Vaižganto dukterėčios Barboros Mėginaitės atsiminimų. Pas mus kaime žandarai darė kratą, ieškojo nelegalios literatūros, o buvom paslėpę tvartę. Kiaulės knygas iškniso ir vaikščioje įsikandė. Vos tik žandarai išėjo, žiūriu kiaulės su knygomis. Tada Vaižgantas labai juokėsi ir sakė, tai gražu, Lietuvoje net kiaulės draudžiamas knygas skaito. Irena, ar mes galime knygą parodyti, kuri yra užrakinta? Tai vėlgi čia jo ranka rašyti dalykai, ar ne pastabos pačiam savo. Ex Leibrisas Juozo Tumo Vaižganto. Galau nesukurtas. Jo knygos buvo taip pažymėtos. Vaižgantas garsėjo liberaliomis pažiūromis. Dalis vyresnių kunigų jį kritikavo, abejojo jo krikščioniškumu, skundė vyresnybei, tačiau klausytis jo pamokslų susirinkdavo ištisos minios kauniečių. Vytauto bažnyčia ypač pamėgo miesto inteligentija, kuriuos traukė ne tik Vaižganto asmenybė, bet ir garsiausių Kauno solistų, Kipro Petrausko, Antano Sodeikos, Aradelės Galaunienės atliekamos giesmės.
visą laiką žmonių klausiu, ar didelė ta lova, sako, kad nelabai. Tai sakau, žinot, iš tiesų Vaižgantas nebuvo didelis, 1,65 m. Bet ne tai yra svarbiausia, svarbiausia, kas yra širdy. Tai yra tikras Vaižganto stalas. Ant šio stalo, būtent ant šito stalo, buvo parašyta apysaka Dėdės ir Dėdinės. Šitoje dėžutėje Vaižgantas laikydavo savo rašymo priemonės. Dėžutė tikra. Šitame būte Vaižgantas šventė savo gimtadienį. Ir jam Kauno gėlininkai padovanojo Jurginą, geltoną Jurginą, pavadino tą Jurginą rašytojumi Vaižgantu. Vaižgantas tokia dovana labai džiaugiasi. Ir iki antrojo pasaulinio karo ateidavo žmonės pas gėlininkus ir sakydavo, mums reikia Vaižganto. Ir iš karto paduodavo šitą gėlę. Tai štai Vaižgantas džiaugiasi ir todėl, kad šita gėlė buvo geltona, geltona kaip kanarėlė. Vaižgantas, būdamas sąžiningo, tiesaus ir judraus būdo, neretai įsiveldavo į skandalus. Kartą valstybės teatre viešai kreipėsi į prezidentą Aleksandrą Stulginskį, reikalaudamas iš kalėjimo paleisti Antaną Smetoną. Už tai gavo parą arešto savo namuose. Jo bažnytinėje byloje taip pat buvo gausų skundų. Vaižgantas buvo kaltinamas dvasininkui draudžiamų lankymusių teatre, taip pat šventojo rašto menkinimu lyginant jį su poezija. Čia buvo jo vaišių kambarys. Ir šitame kambaryje du kartus per metus vykdavo didelės šventės. Pirmoji tai būdavo Juozapinių diena, reiškia kovo 19 diena, antroji tai prieš pat Velykas būdavo juodoji vakarienė. Vaižgantas sėdėdavo štai čia. Prieš akyje sėdėdavo Jakštas Dambrauskas, Lietuvos matematikas, prozininkas, dvasininkas. Reiškia, čia sėdėdavo Maironis, už Maironio kunigas Kiškis. Štai čia, 1911 metai. Juozas Tumas Vaižgantas yra Jungtinėse Amerikos valstijose. Vaižgantas, reiškia, per 3 mėnesius perskaito 150 pamokslų. Ir perskaito ne bet kaip, perskaito su visa savo nuoširdžia širdim. Reiškia, su visu savo šviesiu protu ir surenka beveik visus reikalingus pinigus Saulės gimnazijai pastatyti. Negana to, grįžta į Lietuvą ir parašo knygelę. Ten gera, kur mūsų nėra. O toje knygelėje rašo, kad sako, atsargiai su ta Amerika. Nes ten tvoros tai ne iš dešrų. Upės tai sako, nebedum teka ir stogai tai ten ne iš sūrių. Žodžiu, sako, grįžkite į Lietuvą. Štai likite čia, kurkite Lietuvą patys. Vienas artimiausių Vaižganto draugų buvo jo šunelis vardu Kaukas, kuris ne tik palydėdavo į universitetą, bet sugrįžus namo atnešdavo šlepetes. Kaukui mirus Vaižgantas laikraštyje išspausdino nekrologą. 1930-aisiais, Vytauto didžiojo metais, naktį iš Birželio 30-osios į Liepos 1-ąją, Aleksoto gatvė 16 namo kieme, šunų veselijoje, neramų savo amželį pabaigė Kaukas, vos 8 metus tesukakęs. Daug pasidarbavęs, kupinas nuopelnų, jo ainių liko daugybė. Laidotuvių ceremonijas atliko zokristininkas Vladas Cibulskas. Kai Vaižgantas dirbo Vytauto didžiojo bažnyčioje, ten nebuvo zagristijos, todėl pas Vaižgantą į šitą kambarėlį ateidavo visi žmonės kaip pas kunigą. Į šitą kambarį ateidavo poros, kurios norėdavo susituokti antrąjį kartą ir Vaižgantas sutuokdavo. Ateidavo poros, kurios netiki visiškai į Dievą ir Vaižgantas vis tiek sutuokdavo, sakydamas, kad vis tiek bus geriau, kad gyvens susituokę negu bet kaip. Šitas stalas yra mums sukurtas Jono Prapuolenio tuo metu garsaus Baldžiaus Kauno. Šituos kailinius Vaižgantui tai dovanojo Lietuvos nepriklausomybės akto signataras, diplomatas Petras Klimas 1925 metais Paryžiuje. Ir štai, kai Vaižgantui nupirko šitus kailinius, tai Vaižgantas sakė, davei man žirgą, duok ir balną. Balnas buvo kepurė. Visą laiką klausime, kasgi čia. Ir žmonės sako, teleskopas, žmonės sako, indas šviestam vandeniu laikyti. Žmonės sako, gal čia kokia patranka ar kas nors. Tiesų, šita dėžė buvo skirta štai šitiems kaliniams laikyti. Kaip tik dabar yra atversta 22 diena balandžio, kur yra paliktas paskutinis Vaižganto ranka darytas įrašas, kad jis eina pas gydytoją Petriką. Tai štai jis tuomet jau iškeliavo į ligoninę, o balandžio 29 dieną paliko šį pasaulį. Paskutinius 2 gyvenimo mėnesius Vaižgantas praleido giminaičių Klimų viloje Vaižganto gatvėje Žaliakalnyje. Jie mirus nuo pačių namų iki Vytauto bažnyčios nusidriekė kedulinga eisena. Ne tik Kauno, bet ir visos Lietuvos žmonės susirinko atiduoti pagarbą kanauninkui Juozui Tumui Vaižgantui.
ta formulė, kurią Vaižgantas apie laimę yra sakęs daugybę kartų, šiek tiek žodžius sukeisdamas per visą savo gyvenimą, yra būtent tokia. Ieškojau laimės kitiems ir pats tapau laimingas. Tai sakau, neatverskime mes tos formulės. Na, neieškokime laimės savo, kad kiti būtų laimingi. Na, ieškokime laimės kitiems ir pamatysime, kaip laimė pas mus sugrįžta šimteriopai. Jūsų laikas 450. Vytauto didžiojo universiteto docentas, politologas Bernaras Ivanovas. Šiandien politinė situacija Lietuvoje, politologų aukso amžius, gal tai politikų aukso amžius. Mūsų lyderiai dabartiniai jie labiausiai pergyvena dėl to, kad politologai, kaip ir sakome, diskutuodami juos kritikuoja, dėl to jie net, kaip patys sako, net susirga. Kas manyčiau yra jau truputėlį tikrai lyguista. Vis dėlto neturtos rietenos, tos vairios, taip pjautinės politikų, Skvernelis prieš Karbauskį, Karbauskis prieš Nausėdą, Nausėdą prieš, nežinau, Gabrielių. Tai yra absoliučiai normalus politinis gyvenimas. Džiaugtis to reikia, o ne pergyvent dėl to ir nereikia čia rautis plaukų, galvojant, kad mes tiesiog tie žlugimo riba. Vienai par kitaip reikia tiesiog subręst. O brendimas susijęs su įvairių tokių negatyvių reiškinių, kaip spogai atsiradimo ir norisi kuo greičiau atsikratyti, bet vis dėlto viskam savas laikas ir vis dėl to šuolis mūsų politinės sistemos prasme yra šioks toks, sakyčiau, lyginant su dar tuo laikotarpiu, kuris buvo prieš 15 metų, aš sakyčiau, politinė diskusija pakito. Politikai pyksta, politikai susierzina ir labai gerai, nes jeigu jie susierzina ir pyksta, vadinasi, mes kalbam teisingus dalykus ir bedam ten, kur reikia. Kauno mero bandėme atkasti dalį Kauno rajono. O nenorintiems jungtis pakelti mokesčiai, na, iš tikrųjų patys kalti, čia nėra ko norėti. Galiausiai čia galima į tą istoriją pažiūrėti iš dviejų pusių ir gana ironiškai. Iš vienos pusės tai pono mero perspektyva, jis nori kaip jam geriau, jis nori aukti, nori didėti, nori stiprėti. Štai verslo lyderio logika, jis negali sustoti, jis turi judėti į priekį. Bet čia neužtenka kapitalo, čia neužtenka akumuliuotų lėšų, čia reikia ryšių, čia juk Lietuva, Lietuvoje reikia turėti užnugarį, ypač tokiems projektams. Užnugario kol kas, kaip aš suprantu, nebuvo, nes norint išplėsti rajoną, Kauną į rajoną, reikia turėti Seime labai rimtas pozicijas. Reikia užsitikrinti palaikymą. Palaikymo nėra, projektas žlunga. Čia iš esmės, manau, daugiau erzelio negu realių dalykų. Bet kalbant kitų aspektų, yra, manau, čia rimtesnis klausimas, o būtent pačios Kauno bendruomenės ir rajono bendruomenės ir demokratijos problema. Juk reikalauti iš pono mero demokratijos, tai yra švelniai tariant, jokinga. Prašyti, kad vilkas būtų vegetarų, tai tiesiog, manau, beprasmiška. Tiesiog pati visuomenė nepasiruošusi, aš sakyčiau, demokratiškam dialogui, tai yra pakankamai rimtai pareikalauti iš valdžios atsakomybės. Juk kas yra demokratija? Tai yra lygių partnerių visuomenės ir politikų pokalbis. Kad jis vyktų, reikalingi du lygiaverčiai partneriai. Mes politikus turim. Mes turim merus, mes turim vyriausybės atstovus labai solidžius, bet mes neturim visuomenės, neturime tų visuomenės lyderių, tų realių būtent žmonių, kurie galėtų atsistoję pareikšti. Vat už mane stovi ne tik mano mama, tėtis, ten žmona ir keli vaikai, kurie eina į mokyklą, bet taip pat 10 000 žmonių. Nes jeigu žmonės tiesiog į tai nereaguoja, o na, kaip tie, esam taip filosofų paminėti, gyvuliai tiesiog užsiima savo kasdienį rūpeščiais, tikėtis tos demokratijos neverta ir sakyti, kad štai prinkstesnių merų buvo demokratija, o prie dabartinio mero jokios demokratijos nėra, tai aš jokiuose, nes tai yra absurdas ir kvailystė. Buvo didžiulis chaosas, betvarkė ir galbūt tiesiog kažkam asociavusi betvarkė ir chaosas su demokratija, bet tai nebuvo demokratija. O dabar tiesiog atėjo autoritarinis lyderis, kuris dėlioja viską į savo vietas, matydamas tas išmėtas kaladė. O pati visuomenė nepasiruošusi dėl to kaladėlio su juo pakovoti. Reikia kovos, reikia dvasios, reikia draivo, jo nėra. Todėl aš
puikiai suprantu, kad bet kuris lyderis atėjęs į panašią poziciją, turėdamas viziją, darytų tą patį. Juk mes matėme panašių istorijų Amerikoje, to paties Giuliano ir ten Bloombergo, ten vis dėlto konsensusas gavosi, kadangi tas pats New York'as tai ne Kaunas. Ir New York'o visuomenė jį labai stipriai asociuota, ten yra stiprios bendruomenės ir jos su savo taip, miesto galva sugebėjo kalbėti kaip lygų su lygiu. Pas mus nesigauna. Apie rinkimus ir opoziciją, kas kitas eilėje sumus. Na, iš esmės, mes turime tą didelę problemą su mūsų politiniam partijom ir aš dažnai sakydavau, kad šitos politinės partijos yra pseudo partijos, jos yra giminių švogerių, artimųjų, sūnų, anūkų ir brolienių partijos, jos tiesiog yra karikatūros. Ne vienos partijos Lietuvoje iš esmės normalios nėra, o tos, kurios išėjo savo laikų iš komunistų partijos, ar iš sąjūdžio jūs irgi degradavo, nes tiesiog jūs negali būti kitokios bendrame kontekste. Pradėjo tiesiog sistemą statyti nuo stogo, o ne nuo pamatų. Ir kadangi pas mus nėra normalios rinkimų sistemos sukurtos ir išpuoselėtos kaip vakarų Europoje, mes turime tai, ką turime. Aš pastovi pabrėžiu, kad reikėjo pradėti vis dėlto nuo būtent mažoritarinės sistemos, balsuoti ne už sąrašus, o už atskirus žmonės, už asmenybės ir nebijoti į to keliu, kurioje ta pati Anglija 19 amžiuje darydama tris reformas, drausdama partijom dalyvauti, nes tai, ką dar ponas Vašingtonas ir man regis Tomas Jeffersonas yra minėjęs, o būtent, kad valdžia partijos labai greit uzurpuos, mes matom partijų vykdomą valdžios uzurpaciją. Realios opozicijos, žinoma, jokios nėra, yra tik bendrieji interesai ir imitacija. Aš nematau jokios opozicijos, nes nei konservatoriai, nei liberalai, nei dar kažkas, tikra opozicija nėra, kadangi būtų noras imti valdžią ir kovoti dėl to, šansų buvo, jie to nedarė, kadangi dabartinė valdžia yra labai silpna, bet jie laukia, kad būtų dar blogiau. Taigi tos mūsų bendros politinės visos pozicijos ir opozicijos kovos tikslas yra, kuo blogiau, tuo geriau. Nes tada tiesiog gali jau absoliučiai ateiti į griuvėsius ir pasimti viską. Šito greičiausiai nebus, bet pačiam mūsų kraštui politinės ir ekonominės situacijos prasme tai eina į minus. Aš manau, mes prarandam keletą procentų augimo, tai yra labai svarbu, kadangi tai yra ateities kartų sąskaita. Kas Lietuvos gelbėtojas? Lietuvos gelbėtojas yra mesijas pagal apklausų duomenis. Tiesiog Jėzus politinis turėtų būti, nes mūsų visuomenė dėl to savo nebrandumo jį tiki stebuklais. Juk jau seniausiai, taip vakaruose suprasta, kad stebuklo nebūna ir tai, kas įvyksta, yra vis dėlto pačių žmonių darbo rezultatas. Bet pas mus populiariausia partija ta, kuri neegzistuoja dažniausiai ir jos vieta ateina kaip taisyklė tie mūsų šaunus gelbėtojai. Pirmasis gelbėtojas buvo Artūras Paulauskas, kuris nusipelnė gyventi geriau, atėjo drąsos kelio žmonės, atėjo galiausiai tas pats mūsų šaunuolis Skvernelis, kuris dėl taip pat nežinomų priežasčių buvo būtent pasirinktas kaip gelbėtojas. Dabar mes matysime taip pat, manau, ne vieną tokį ir tai rezultatas tiesiog visuomenės nesugebėjimo susivokti. Bet nesusivokimas jis yra ne tame, kad pasirinkti ar nepasirinkti pačios rinkimų sistemos kaita turėtų būti šūkis. Visuomenė turėtų reikalauti ne kitų politikų, o kitos rinkimų sistemos, kitokio politikų pozicionavimo ir ne tik Seimo lygmeniu, bet ir savivaldybių tarybų prasme. Atsakydamas kai kuriems politologams, kolegoms, kurie šią poziciją kvestionuoja ir sako, kad yra nesąmonė ir esą vakaruose ir ypač vakarų politologiniuose vadovėliuose parašyta, kad balsavimas už partijas kaip tik yra labai demokratiškas ir labai teisingas, į tai atsakau taip, jeigu yra partijos, jeigu jos yra susiformavusios, jeigu jos yra brandžios, jeigu yra tikrai jos masinės, jeigu jose dalyvauja žmonės, kaip rėmėjai ir kaip tiesioginiai jų atstovai, nariai, tai tada taip, bet Lietuvoj šito nėra. Toliau, ar galima šiandien politinę situaciją vertinti pasauliniam kontekste? Manau, nepriaugom, manau, mes gili provincija, manau, mes esame dar labai toli nuo suvokimo ir refleksijos tų procesų, kadangi galiausiai mums reikia išgyventi globalizaciją, reikia išgyventi realią emigracijos bangą, realias krizes ir kitus potyrius, kurias turi Europa, turi Amerika ir panašiai mes labai norėtume būti, žinoma, pasaulio bamba ir jaustis tokiais pat, kaip ir kiti, reikia nuliūdinti mūsų tautą, nieko panašaus nėra ir netgi tas faktas, kad vyko Pakso apkalta ir jis buvo nušalintas, nieko šiuo atveju nepasako. Jis nebuvo joks Trumpas, jis nebuvo joks Boris Johnsonas ar koks nors Puigdemonas. Tai yra paprasčiausias tos pačios sistemos žmogus, kurį jį išspjovė ir kuris jai tiesiog pabandė, aš manau, atkeršyti. O Trumpo fenomenas
yra visiškai kitokios prigimties, jis ženkina naują politinę kultūrą, naują formaciją ir naują diskursą. Jeigu mes vertintume Trumpo politiką iš 17 metų perspektyvos, tai pasaulis turi būti žlugęs, Lietuva turi būti užkariauta Rusijos, o ekonomika griuvėsiuose, bet kaip mes žinome, ekonomika ir pasaulio ir Amerikos auga, saugumas tik stiprėja ir mūsų tame tarpe, kadangi būtent Trumpas siunčia šimtus kareivių į Lietuvą, kurie atvyksta ir užtikrino saugumą. Taip pat Trumpas kalba apie bazės, taip pat Trumpas žudo teroristus ir įvairius vagneriečius, ir taip pat Trumpas šalina net ir valstybinės pareigas užimančius terorizmo ir hibridinių karų koordinatorius. Taip kad šia prasme aš nemanau, kad mes turėtume vien tik tai su dideliu ženklu minus vertinti tą situaciją, vertinti galima plius minus ir palaukus jau po kurio laiko pasižiūrėti ir tada pasakyti ar padaryti tam tikras išvadas. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.